перимах цієї планети.
Thank you.
Thank you.
Vale. Nieko, biškį vėliau pradėjo. Spirk, spirk. A, ne. Daro, paėsti, varyk, varyk. Varyk, kolas, kolas. Galima buvo pavaryti, tai? Ateik čia, pabūk čia, įdomi. Čia. Dabar žais? Aisti, aisti. Čia. Jis jau nepasakė. Taigi dar pažiūrim, dar yra šansas tavo komandai laimėti. Naugų šansas. Reikia pabaigti, tuoj. Įvartis, įvartis. O, ne, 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 ne. O, čia vyko. Dar šona. Paskutiniam, kur greit nubėjo. Thank you.
tereikia penčių.